Šiandien mano brangų žiūrovėliai. Pirmadienis, žadėjau šiandien nieko nefilmuot. Nekreipkite dėmesį į tą bardaką už manęs. Rūbai, kaip sakant, išplauti ir taip toliau. Tai vat, kaip ir minėjau, žadėjau šiandien nieko nefilmuot, nes trumpą savaitę. Pagrindę po vietą važinėsios ir sakau, čia nelabai kažką bus pafilmuot. Bet važiuoju į Vent parką. Aišku, čia nėra toli. Prie pat. Tuoj. Tai vat, važiuoju į. Tai va, pasikrovo getrybę ir važiuoju į Vint parką. Nėra ta getrybė didelė, 16 tonų tai išveria. Tai iš jūsų navigacija apie 300 km gal. Gal netgi mažiau, nes netoli tokio vieno to hofo yra, kur mes pastoji stovim. Tai išsikrau tik tais rytoj, dabar yra 9:30 ryto. Tai galėjau ir iki pietų išsikrauti. Ta pasikrauti, neįsikrauti. O, dievuliau. Tai vat galėjau iki pietų pasikrauti, bet šeiminai, kas į darželį, kas į darbus, tai taip pat taip nebūčiau ilgai mėguojęs. Nieko tokio. Vienu žodžiu, nuvažiuosiu greičiausiai į Autohofą ir turėsiu pakankamai laiko gal prisės prie video. Beje, yra video iš Safari parko, kur buvom savaitgalį. Gan smagiai laiką praleidom, pirmam kempinge pabuvom su vaikais, vaikam patiko, nors nebuvo ten kažkoks labai liuksusinis, bet vaikam žiauriai patiko ir nebenorėjo išvažiuoti, nors pradžioj sakė, kai tik atvažiavom sūnus, kas čia sako per šrot, sako kas čia per šrot, tai o kai reikia išvažiuoti, sako nenoriu. Tai va, žiūrėsim, ką galim dar pafilmuot, bet pas juos šituose Vint parkuose, pas šitą firmą yra, kaip čia pasakius, komplikuotai, jeigu nori pafilmuot, nes saugumas, bla bla bla, tralele, takie vodila, tai vat. Žiūrėsim, kaip bus, nenoriu prisižadėti, kad paskui neištesėt prisišnekėjus. Tai viskas, lėkiu, dedu telefoną, kaip sakot, praleis. Spėjau, prašau, gerai, maladėts. Tai vat, viskas, dedu telefoną ir gerą žiūrėjimą. Taigi važiuoju ne į Autohofą, važiuoju prie Malūno, kad galėčiau rytoj ilgiau pamiegoti. Tai vat, sėsiu montuoti video. Ir kiek įmanoma daugiau pamėginsiu padaryti, tai vat išnaudosiu laiką. Visų pirma, reikia davažiuoti ir pasižiūrėti, ar man ten yra kur stovėti, nes kartais nėra vietos. Aš per Google Maps biškiai užmečiau akį. Ir atrodo prie vieno malūno kaip ir būtų viečikė. Tai va, lėkiu, pasistatysiu kažkurį kampą ir bus matyti. O jei ne, nu ką, teks apsisukti ir grįžti atgal, nu ką padarysi. Faktas, kad kažką vis tiek rasiu. Tai va, ne problema. Bet su intiku tik tais bus čia problema. Nes miškai ir niekieno žemė. Tai va. Kas čia liko? 5 km iki vietos. Aš
Labas rytas mano sekėjėliai. Važiuoju prie malūno, ką tik atvažiavo. Kaip čia pavadinus, prarabas. Sakė atvažiuoti jau prie malūno, daryt viską. Tai iškraus. Viena komanda vėluoja. Vat. Galėjau iš tikrųjų ten važiuoti. Dabar žiūriu. Tai jau tiek to. Yra kaip yra, važiuojam, žiūrėsim kaip čia kas. Tai vat, toks vat keliukas. Tai aišku, nėra ne kažkoks autobanas ir taip toliau. Čia kažkur reikėjo sukti į dešinę. Matos išplatintas įvažiavimas. Tai va, ne tik nepasikrauk malkų, važinėjęs miškais. Aš irgi važinėjęs miškais. Kaip sakant, tokiais pakeliukais. Prastovėjom 4 valandas 15 minučių. Lygiai. Iškrovę, pakrovę ir lekim. Išsikrau ten pat, kur pasikrau, nes nu, dažniausiai tai būna, kad ten, kur pasikrauni, ten ir gražini senoje. Tai vat, ką dar papasakot, man reikia pasikambinti tino, pasakyti, kad viskas jau esu pasikrovęs ir važiuoju atgal. Ir tiek žinių. Tai vat. Liaudis. Vakar jau nebelindau, pažavau, pabučiavau vartus ir net prie video neprisėdau, jau miegot, nes jaučiaus nusikalęs matomai nuo nieko veikimo. Tai vat, aišku, 4 dienas išeiginių buvo, tai tas irgi labai atsiliepė, paskui labai sunkiai įsivažiuoti. Tai vat, išsikrovau viską, kaip ir minėjau, ten pat, kur pasikrovau. Tik važiuoju krautis dabar lentų, vienoje vietoje pasikraunu, trejose išsikraunu. Buvau berods daręs video, realiai nu, nėra kada ten pas juos, nes ant smūgio, susimeti ir važiuoju. Tai
nėra kada filmuoti. Ir realiai ta prasme nulentas, nu kas ant tokios filmuoti, tai nematau reikalo. Jeigu norėtume, tai parašyti komentaros, jeigu įdomu, kaip atrodo lentas, tai būtinai dėl jūsų tada pasitrauksiu kamerą ir pafilmuosiu. Gerai, dėdu telefoną į šoną, man čia kvieto 62 km. Nu ką, trys išsikrovimai, tai greičiausiai, kad nelabai be išlysiu. Tai iki. Ką, Lauris? Esu visas permirkęs, o biškį pradėjo kraut. Šiek tiek ilgokai užtruko, kol pradėjo kraut, nes kūrų daug. Ir jo, oras. Na, oras superinis, dabar jau nustoja pilti, pylė kaip iš kibiro. Ir yra tokie reikaliukai pas mane, kadangi lentas yra prie sienos prispaustos priekaboj ir šiaip dar visokių medienos turiu reikalų ir taip toliau. Tai toliau, kad kai kraunos tą reduktorių, kad turėčiau ką pakišti po apačią, jeigu be riemo yra. Tai 13,5 metro paketas, nežinau kaip pils, greičiausiai teks važiuoti su atrytom durim, neįsivaizduoju. Dabar jisai mėgin kuo aukščiau sudėti mažesnius paketus, kad kai atvežti didį tilptų, yra toks tarpas, kadangi jis trižai stovi, yra toks tarpas, galėtų ten įkišti. Vat, tai aš galvoju, kad reikės didžiąją dalį aliuminių lentų palikti firmai pas save, kai būsiu sekantį kartą. Nepalieku todėl, iki šiol, ta prasme, nes vežiau ir gėrimus, ir aukštesnės paletės, dvigubas paletės, tai dėl to ir laikiau visas lentas, bet matau, kad reikės didžiąją dalį lentų palikti. Tai va, tokios naujienos, sėdžiu biškį vidui, sako, eik pasišildyk, tai užsivedžiau biškį furą, pasišildysiu ir vėl eisiu į lauką jam šiek tiek padėti. Tai va, stay with me, kai sakant. Tiesa, dar jums parodysiu vieną dalykėlį. Jeigu norit padaryti Vokietijos policininkus laimingus ar Austrijos, jie būtų labai laimingi, jeigu dėtumėt pasikrovę lentas. Dėtumėt taip. Čia veržiat, čia permetat diržai kitą pusę, kad kitoj pusė užversti. Taip va. Ir bus labai patenkinti. Bei laimingi, jeigu taip padarysit. Turėjau tokį įdomų nutikimą, nes neturėjau kameras, negalėjau nufilmuoti. Tai parodysiu. Nuo mašinas atšoko ir, kaip sakant, sugadino mano fūrą. Stirna. Lengvi kaliai stirna ir atšoko, nebespėjau sustabdyti ir kalė tiesiai man į šoną. Na, privažiuojam vietą, kur įkalė, nes apsisukau ir grįžtu į įvykio viečikę. Na, ir žiūrėsim, kaip čia kas, kur čia kur. Turėtų būti dar ir lengvoji mašina kažkur stovėti, nes jis tai kalė gan konkrečiai. Paieškuosim. Čia va, už posūkio čia. Tai ką, Vokietijoje šiaip reikia paskambinti policijai, jeigu nudaužia kažkokį gyvūną. Jeigu sudaužyta yra kažkas ir gaunat lapą iš policijos, tai galit iš draudimo kažką pasiteisti. Čia nežinau, ar jeigu nesuvok kažką fūrą ar mašiną, ar įmanoma kažkas tokio. Jeigu, pavyzdžiui, lietuvišką, to negaliu pasakyti. Paskambino iš firmos. Nutraukė mano mintį. Tai va, jeigu su užsienietiška mašina nudaužėt kažką, aš manau, vis tiek vertėtų pasiskambinti policijai, nes angliškai kalba. Kad išrašytų lapą, tai manau, draudimas padengs. Vat, ir blogiau nebus. Pralaukiau valandą laiko. Ir davė man serviso
adresą, kur važiuoti į Bremeną. Ir tik ką paskambino, pasakė, kad į Bremeną nevažiuoti, nes neturi lempos. Tai va, važiuoju vėl į parkingą. Važiuoju vėl į parkingą už 3 km, lauksiu skambučio, kai paskambins, kur važiuoti. Tai va, tokias to kelias. Visą dieną šiknon, jeigu taip galima pasakyti. O, blemba, kaip gaila, kad nebuvau užsidėjęs kameros. Dar kaip tik va čia ant lovas valiuoja, sakau, reikėtų užsidėti. Ai, paskui galvoju, nėra čia ką filmuoti autobanu. Autobane kamstis, nes fūra apsivertus, ar ten skersai autobano stovėjo, tai viskas buvo uždaryta. Nusukau važiuoti nacionalkį, va. Nesuk iš kelio dėl ta kelio. O taip va. Ir viso. Aišku, man tai kas, nes čia galiu kojom kojos sikėlęs gulėti ir ką, nieko nepadarysi. Tik tiek, kad jau penktadienį labai anksti namo negrįšiu. Tai va, visa problema. Jo. Vieną dieną subinin ir visą savaitę subinin. Aišku, šiandien jau trečiadienis, tai savaitė jau kaip ir pusėjus, bet aišku, turi kažkas būti nutikti. Tai va, palieku, dadu telefoną į šoną ir žiūrėsim, kas bus toliau. Atlėkėm, klaidų pilną atlėkėm į Skaniją. Aha, ten važiuojam, viskas aišku. Sakė, nuplaus ir biškį užtaisys. Sakė, apiplaus ir ką, užklijuos, paims smulkės dalis, kurios gali iškrist, išims lauk ir ką, pabaigsiu savaitę taip, bet galiu važiuoti tik tais dienom, tai nelabai tinka. Na ką, mano žiūrovėliai, kaip matėt šiandien su nuotykiais, gailiuos visgi, kad neturėjau kameros pajungęs, nieko. Kaip sakant, 7 valandas vakaro, žiūrim vedęs ir turiu vaikų. Šildau biškį maisto, prisėsiu prie video dar kažkiek, bent jau pradėt. Ir, nu ką, atvažiavau čia į Večikį ir rytoj išsikrausiu. 7 valandą sakė pradės. Tai vat, nu ką, 12 valandų pauzę pasidarysim. Aišku, būtų buvo geriau, jeigu būčiau išsikrovęs šiandien bent 2. Rytoj būčiau išsikrovęs paskutinį, pasikrovęs, kaip suprantu, paletės ir į viršų link namų, penktadienį išsikrovęs. Viso. O dabar rytoj, kai tik visą dieną išsikraudinėsiu, dar reikėtų pasikraut. Nuvažiuosiu į servisą. Ir pirmadienį išeiginė yra. Tai antradienį greičiausiai išsikrauti. O gal dar penktadienį pamėginsiu spėti išsikrauti. Vienu žodžiu, neplanuojam. Yra kaip yra ir tai, jeigu bus kas nors įdomesnio, įdėsiu. Labas rytas, tikiuosi jūs mane girdėsit per avarinį. Aš to jums parodysiu, kur aš atvažiavau. Svarbiausia, kad nieks man į galą neįvažiuotų. Tai va, iš pačio ryto nelindau, nes stovėjau iškart prie išsikrovimo ir nebuvo ten ką rodyti. Labai paprastas išsikrovimas. Pirmą kartą po tokius važinės. Tai vat, kaip atrodo išsikrovimas. Anhalten, du idiot! Va. Taip va. Ir taip va. Ir taip va. Tai va, per Google Maps žiūrėjau, jeigu ne ta priekaba čia prieky. Nu, ne priekaba, ten tas, jeigu nebūtų matęs, turbūt senesnis negu čia tos lentos laukia. Tai jau žadėjau skambinti, bet pamačiau tą, sakau, aha, priekaba jeigu stovė, vadinas viskas ok. Tai va, viskas, einu atsidarinėti šonus ir išsikraudinėsim. Viskas išsikrovom, reikia atsilenkti.
Važiuoju paskutinį, 60 km iki paskutinio išsikrovimo ir paskui žiūrėsim, kas čia bus, nes man reikia grįžti į viršų link namų. Tai vat, ir į servisą, nes niekas neturi lempos, niekas. Kiek servisą pažiavau, kiek apskambino, niekur niekas neturi lempos, nes reikia užsakyti ir niekas nelaiko ant lentyną. Tai vat, užsakė visas dalis, kiek žinau, ir viskas bus mūsų namų dirbtuvės, kaip sakant. Irgi Skanijoje, bet ten, kur pastuoja servisą, darome tvarkom. Tai vat, važiuoju į sekantį ir pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo keliukas. Pasikraut, važiuojame iki stop ženklo, atvažiuos pakrovėjas ir viskas, 17 palečikių ir atakė. Pasikraunam, rytoj išsikraunam ir į servisą ir namo. Telefono nebetraukiu, būtų visa info, dar čia kelis video padarysiu, kur dar nebuvau buvęs, nuo mano video kelimo pradžios, atvažiuoju statybinių priekių parduotuvę, čia nebetoli kažkai, 3 km liko, vat išsikrausiu klinkerį, važiuoju dar vieną vietą, paliksiu savo priekabą, paimsiu kitą priekabą kolegai ir važiuosiu į servisą. O servise jau paliksiu fūrą, bet prieš paliekant fūrą vėl apsikeisim priekabą. Ir antradienį važiuosiu, kaip supratau, į Belgiją, jeigu niekas nepasikeitė. Vat, ilgasis savaitgalis, tikiuosi, kad fūra surinks per šiandien ir rytoj, jeigu ne, tai žiūrėsim, kaip čia bus. Tik tiek, kad čia niekas dar nejuda,
anksčiau būdavo nuo pusės aštuonių. Ar šitam nuo septynių, nes aš taip senai bebuvau, tai net nebepamenu. Viskas, išsikruom. Šiandien ilgiau užtruko. Šiaip tai čia būdavo 20 minučių, viskas, nespėjai nusiminėti diržų. Tai va, viskas, lėkido nusimes priekabą, pasiimt kitą su konteineriu ir... O, žodžio rodiklė. Pasiimt su konteineriu kitą priekabą ir ką, ir... Į servisą. Servise paliksim, kaip ir minėjau, fūrą ir važiuosim namo. Dangs apsirinkt. Ir viso. Ką, beveik atvykom. Buvęs karinis poligonas. Aerodromas tiksliau. Oro uostas karinis buvęs. Labai daug angarų, visko. Aišku, žmonės išsipirkė ar išsinuomoja, nežinau. Labai daug firmų čia. Tai vat. Tokie reikaliukai. Tai čia paskutinį kartą buvo kelio darbai. Tai yra pasikeitę ir aš dabar nežinau, kaip man... Davažiuot reikės. Čia turbūt. Ne, šito kelio nebuvo. Nuvažiuojam. Žiūrėsim. Ar čia ar ne. Greičiausiai, kad čia. Bent jau taip atrodo. Stovi priekabas, bet ne yra nepakrauta. Nu. Važiuojam pasikrausim. Viskas, palikom savo priekabą iki serviso 74 km. Mano priekabikė stovi. Viso, gaz, manęs laukia tik tais apie pietus. Sakau, baikit vyrai, nejuokaukit. Sakau, neturiu aš laiko iki pietų laukti. Ir kaip tik dar blemba mitinge buvo, susirinkime per kamerą, zoom ar per ką, nežinau. Sako, pizdu, gerai, važiuok čia, sako, aš tave staigiai pakrausiu ir viskas. 10 minučių, 15, viso. Ir tiek žinių. Viskas, lėkiu į servisą ir ką, ir viskas, ir namo. Nu, toks planas bent jau. O kai bus, bus matyti. Kadangi man reikia anksti būti iškrauti kolegos priekabą ir įdėsi kais lempą, patiesim, kad galėtų lempą įdėti ir viskas. Ir kaip sakant, tokie reikalai. Ir nieks, aišku, neišleidžia. Tai tokie reikalai. Tai vat, mano žiūrovėliai, noriu jums padėkoti visiems, kas žiūrit. Spaudė subscribe. Jau yra daug padaugėję mano subscriberių, labai malonu, labai džiaugiuos ir labai didelė motyvacija toliau montuoti. Šią savaitę praktiškai, kai pradėjau, tai
tai 12 nakties, tai pirmą nakties jau mėgot. Aišku, šiek tiek vėliau kėliaus, bet realiai nusikaliau. Nusikaliau, dar vieną video kaip ir pabaigiau. Ir vieną video, kaip sakant, reikia dar apšlifuoti. Ir turėtų būti irgi pabaigtas. Dabar ilgasis savaitgalis, vėlgi išeiginė. Būsiu namie apie pusę pirmos. Tai gal dar biškį prisėsiu, bet bus matyti, nes yra reikalų, reikia žolę greičiausiai pjauti, nes orai gražus. Lyjo, paskui vėl orai gražus, tai pjausiu žolę gal. Žiūrėsim, kiek darbų namie yra. Ir gal savaitgalį kažkada vėl naktį teks prisėsti, jeigu išeis. Tai tiek žinių. Tai dar kartelį ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad žiūrit. Tai yra jūsų vertinimas man, kuris yra didžiulis. Tai taip ir toliau. Neužmirškit pakomentuoti, jei kažkas ne taip, ar kažko norėtumėt. Padarysiu, ką galėsiu. Tai va, tiek žinių iš plėšinių, gero savaitgalį visiems ir iki.